Vainikuojantis 1900 metus Čiurlionio kūrinys be abejonės yra simfoninė poema Miške. Tai pirmasis lietuviškas kūrinys simfoniniam orkestrui. Juo prasideda lietuviškos simfoninės muzikos istorija ir iki šių dienų tai dažniausiai pasaulyje skambantis lietuviškas simfoninis opusas. Miške Čiurlionis sukūrė žaibiškai greitai, per 12 dienų lapkričio mėnesį. Tačiau kūrybinis pakilimas ir naujas savo vertės suvokimas matomas jau ir metų pradžioje. Čiurlionio kūrinius pradeda spausdinti Varšuvos mėnraštis Melomanas. O tai taip pat jaunam kompozitoriui suteikia daugiau pasitikėjimo savo jėgomis ir savo kūrybinę viziją. Šiuo laikotarpiu Čiurlionio muzikoje galime vis aiškiau užčiuopti dvi pagrindinės kūrybos plėtojimo kryptis. Viena tai pavadinčiau panteistinė gija. Per muzikinį peizažą Čiurlionis apmąsto gamtos stebuklą. Per grožėjimąsi atsiveria pasaulio harmonija ir yra pergyvenama didžioji sutvėrimo ekstazė. Ši kryptis akivaizdžiai vyrauja ir muzikos ir dailės Čiurlionio kūryboje, juk visų pirma jis yra dvasios peizažo kūrėjas. Kita kryptis tai žmogaus dvasios paslapties apmąstymai. Žmogaus santykis su savimi ir jį supančiu pasauliu, o taip pat ir su didžiuoju kūrėju. Šie klausimai buvo ypatingai svarbus daugeliui Čiurlionio laikmečio menininkų. Po Freudo, Nyčės, Šopenhauerio įžvalgų pasaulio pulsą jaučiantis menininkai iš naujo turėjo permastyti žmogaus vietą jame. Nors Čiurlionio laiškuose randame nemažą pavyzdžių, kad jis nėra visus apėmusios savianalizės šalininkas, bet kaip kūrėjas jis tikrai nenusisuko nuo tuo metu vyravusių meninių tendencijų. Pirmieji du Melomane pasirodė Čiurlionio kūriniai, kuriuos taip pat išgirsite, Noktiurnas ir Preliudas, kaip tik akivaizdžiai mums pristato abi šias kūrybos tendencijas. Norėčiau, kad išgirstų mano Miške, atliekamai žymaus orkestro mano diriguojamo. Man atrodo, kad ištraukas tau skambinau, pameni. Prasideda tyliais, plačiais akordais, kaip tylus ir platus yra mūsų Lietuvos pušų šnibždesys. Tai citata iš laiško Petrui Markevičiui. Kad Čiurlionis jau anksčiau gyveno apkerėtas Druskininkų mišku, mums akivaizdžiai atskleidžia būtent minėtasis Noktiurnas, kuris buvo sukurtas 10 mėnesių anksčiau negu simfoninė poema. Jame labai atvirai pateikta melodinė idėja, kuri taps viena iš pačių žinomiausių lietuviškos muzikos ženklų – miško tema. O preliudę Hamol Čiurlionis panaudojo 1863 m. sukilėlių giesmę.